reiktų pranešti, kad jau variklis vežamas užsikūrė. Taigi šią dieną dirbsim šiek tiek prie klyjo. Toks pat varikliuksas kaip mūsų buvusio klyjo. Čia tik tai, kad automatas yra. Automato kompas turbūt dar didesnis už variklių kompą. Kondicionierius yra, elektriniai langai, visi prie čindalai. Taigi pradėsim biškį kapotą, pareguliuosim, kad normaliai priglustų. Čia beje yra šitą mašinėlį draugelio mano. Jisai nusipirkau savo pasivažinėt, labai nebrangiai. Tai jau biškį mes čia ją paruošim eksploatacijai normaliai. Štai koksai saloniukas, oro pagalvė, viską tvarkingai, vairo laisvumas dar reiks pažiūrėt gal iš kryžmės. Čia kažkokia mikroschema įdomi. Automačiukas, aišku, sportinis režimas ir turbūt komforto, nors čia iš tikrųjų dar nežinom, ką reiškia. Centriniai užraktai visokie, radiolos originalios. Grundingi. Jau su apsukom, čia jau žymiai šustresnės negu mūsų buvęs. Taigi radome, kur kliba. Vairas dėl ko. Kliba šičia, va, biški, kažkas tai išdėlė yra, ar kažkas tai panašaus. Ar kažkaip, nu, jo, čia bus išdėlimas greičiausiai. Tai dabar mes bandysim su tokiu mini varstotėliu čia suspausti, nes čia taip sunkiai išsėjimą, šiaip tai gal šis suvirintumėm arba varstoto normalų suspaustumėm, bet kadangi sunkiai išsėjimą, tai bandysim taip. Galbūt pavyks. Audi 1.8 turbo, taip galima gal vadint vanusas. Mes mėtame, kad čia, nu, būna vienų tik tai paprasčiausiai tempėjas, tai šitas stacionariai stovi, o kitų yra su tokiu kaip vanusų valdymo, žodžiu, kur keičia degimą. Tai čia tiesiog šitas slankiuose ir, žodžiu, keičiasi velenėlio padėtis. Žodžiu, tai smėtame, kad čia biškį buvo prichaltūrinta, žmogų į kelis kardarį ir nežinau, kodėl nedadarį. Smė, kad čia dabar atvežė kitą normalų išrotinį, o šitas išimtas yra. Tai taip, panešimtų, net nelabai pasakysi, kame čia kas yra blogai, neblogai, bet esmė greičiausiai bus, kad čia biškį suklysta yra, kažkas perdaryta ar panašiai, nes pirmiausia vienas dalykas, tai matom, kad jo įstatyto yra aukštis, šito šrotinio aukščiausiai stovi, šitas stovi žemiau, automatiškai šitas grandinės silpniau įtempia. Kokia problema, tai kad pašilus varikliui pradeda tarškėti grandinį, toks grinai grandinis garsiukas. Kitas dalykas, tai išėmus šitus gaidžiukus. Galime mes matyti, kad jų skiriasi tas visas darinys. Nu, čia gal nėra didelių skirtumų, gal nėra skirtumų, gal yra didelis skirtumas, bet smėja, kad skiriasi irgi jie. Kitas dalykas, šitų skilučių vieta. Tai čia turbūt sunkiai mes tai pamatysim, bet turbūt lengviausia, paprasčiausia būtų pamatyti, tai va čia taip sudėjus. Smėja, kad va šita baigėsi skilutės ties šita vieta, o čia grinai dar uždengė. Ta prasme, jeigu taip žiūrint. Tai reiškia, kad jų šita yra skilutė aukščiau padaryta, o šita yra žemiau padaryta. Ką reiškia? Tai kai mums ta skilutė iš viso kam yra skirta, tai jinai išmeta slėgį. Ta prasme, jeigu pakyla daugiau įtempėjas, išmeta slėgį ir daugiau net nepumpuoja tapas, kad daugiau netemtų ir ten žodžiu per daug, tarkim, jeigu grandinė ištilus yra, tai jinai, kad neišstumtų kiaurai dangtelį tos grandinės nepradėltų. Nu žodžiu, tai esmė tame principe dabar kas čia gavosi. Iš viso to. Tai vienas dalykas, šitas tempia mažiau grandinės, silpniau. Ir kitas dalykas, jisai jau ties šita vieta jau pradeda išmetinėti slėgį. Kur šitas pradeda išmetinėti slėgį, tik ties šita vieta, kur yra lygiai praktiškai su tomu selim. O čia gaunasi jau panirę. Tai aš praktiškai garantuoju, kad čia ir yra ta visa problema, kad čia prigrybavę kaip reikalas buvo. Dar vienas dalykas, pažiūrėjęs į šito vidų. Tai kažkaip tai keistai, tai atrodo, kai būtų grėžta. Aš visiškai nenustepčiau, kad čia ir buvo grėžta. Žodžiu, kažkoks greičiausiai yra pritaikytas netoks. Galbūt pritaikytas yra nuo to, kur yra be to vanuso, tarkim, vadinkim jį taip. Nes tiesiog būna šitas stacionarus, o šita vieta praktiškai tokia pati. Galbūt čia jis ir pritaikytas. Ir dar vienas dalykas, kurį buvo žiauriai prigrybauta. Tai va čia, pavyzdžiui, yra tokia dedasi tarpinukė. Grinai šito reikalo viso ir čia va tai netepalas, tepimas, taip, taip sakant, kad įtemptų tą įtempėją ir kartu valdymų iš šiuo atveju. Taigi šitas va gaunasi dedasi tarpinį ir čia yra privaryta hermetiko, kai matom dar vieną atsipleišęs tokią hermetiko dalelį, tai laisvai taip užtepus hermetiko jisai ištrykšta ir gali užkimšti ir vėlgi mums neveiks įtempėjas normaliai arba šis neveiks. Taigi reikia šitą tarpinėlę visada būtinai naują dėti.
Volvo S40 su prancūzišku varikliu, taigi pakaitinimo žvakių rėlė, kur yra, jinai yra štai čia. Labai smagiai pakavota ir aš labai tikiuosi, kad čia yra kažkokia prasmė tokioje vietoje padėti. Pačių žvakės irgi yra tokioje labai smagioje vietoje, ten vat reikia visą garą nusimti, viską smagiai apsardyti, kad jas prieit pakeisti. Taigi šiek tiek apie BMW Velvetronica. Čia, žodžiu, šitas varikliukas matęs geresnių dienų tikrai, bet žodžiu, esmė tame, kad čia tas Velvetronikas vadinamas, ką jisai čia daro, tai tiesiog keičia, kiek atsidaro voštuvas daugiau arba mažiau, nors va, aišku, velenėlis toks pat jis visada tiek pat tokiu pačiu laipsniu spaudžia. Gaunasi čia toks kaip dvigubas koromislas. Iš pradžių spaudžia va, šitą koromislą, kuris šitaip stovi. Jį tiesiog va, tai va, stumdo. Visoje apačioje šliaužioje ant kito koromislo, kurį jau, aišku, spaudžia voštuvą, ten, kur va, čia va, štai voštuvo spiruoklį, voštuvą spaudžia. Tai gaunasi jisai slinkdamas spaudžia šitą. Ir dabar, kaip čia tas veikia elektronikas, tai čia yra dar vienas toksai velenėlis. Kaip, nu, ne visai čia velenėlis, nu, žodžiu, tokia šis. Ir jinai irgi taip pat, kaip matot, yra tokia ekscentrinė. Jinai, žodžiu, sukinėjasi ten, sukioja tiesiog ten vienu kampu, kitu kampu ir aišku, kaip neiku atsisuka pagal tą ekscentriką priklausomai kokiu kampu. Tai gaunasi, kad keičiasi, kiek nuspaudžia voštuvą. Na, net nežinau, kaip paaiškinti, smėtame, kad šitas atsitraukia, jeigu tai ten mažai nuspaudžia ir to voštuvo ir tada. Tiesiog nedaug įeina oro į variklį, jeigu jisai kaip tik į kitą pusę persisuka, ten jį kaip tik nuspaudžia daugiau. Ir gaunasi, kad daugiau įeina į variklį oro. Ir taip galima tiesiog visiškai pašalinti droselinę sklendę. Gaunasi, kad reguliuojam, kiek patenka oro tokiu principu, nors čia yra droseliniai sklendė dar. Iš esmės, tai net nežinau, kaip čia paprasčiau paaiškinti tą dalyką, nes aš čia kaip pas kažką bandžiau paaiškinti, tai pats nelabai supratau, turbūt ką pasakiau. Žodžiu, principe, jeigu tai paprasčiausiai turbūt, tai dėka šito elektroniko, tai tas pats kaip mažais sūkiais atsidarytų mažai, tiksliau būtų mažo laipsnio velinėlis, mažai voštuvus atidarytų, mažai oro patektų. Ir gazo pedalo jautrumas ten visoks, ten viskas ant to atsirėmė, žodžiu, visokiai čia benefitai didžiausia, baisiausia. O ant aukštų sūkų, kai reikia, kad daugiau atsidarytų voštuvus, tai tada ir patektų oro daugiau, tai tada, žodžiu, čia gaunasi, kad tas pats, kaip įdėtumėm didesnių papukų velinėlį, didesnių fazėm. Tai, žodžiu, kaip sakant, keičiasi tos fazės tiesiog, kiek atsidaro voštuvus. Taip pat čia, aišku, yra ta tiesioginio įpurškimo sistema, čia, žodžiu, tie purkštukai stovi čia, kaip dizelio principas, nu, čia tiesiog, ne tai, kad dizelio, bet dizelis taip tiesiog daro, ir čia, va, taip irgi tokiu panašiu principu, čia, va, ateina iš bako, žodžiu, vamzdelis, eina į aukšto spaudimo pompą, kur yra štai čia, jinai sukelia aukštą spaudimą, tada pučia kurą į reilą. Iš esmės grinai kaip dizelio, prasme, dažniausiai kaip komandreiliniai ten būna tie. Čia būna, žodžiu, dedasi tas reilas ir kiekvienam atskirai ten būna slėgis sukeltas, tada elektroniškai kiekvienas prūkštukas atidaro tik kiek reikia kurų paduoda. Taigi E30 yra labai pagarsėjęs savo saugiklinėmis, štai radome mes dar vieną, čia, žodžiu, yra tokia problemėlė. Šitų E39, nu, nusišnekėjau, nežinau, ar tikrai, nu, jo, iš tikrųjų ir. Esmė, kad šitam tiesiog neveikia radija, nustojo veikti, spidometrai nemirksi posūkiai, buvo nustoję iš viso ir laukia irgi mirksi, nesamai sakas. Tai čia, va, žodžiu, yra tokia kaip saugiklinė, visokių reikaliukai čia, atsirenkasi drėgmė, jeigu renkasi, na, jeigu kažkur leidžia. Ir mūsų atveju, žodžiu, čia buvo, va, pavyzdžiui, iš apačios žiūrint kontaktai parūdyje. Ir yra daug šansų, kad čia ir nebuvo kontakto, tai. Turime čia tokį nedažnai sutinkamą Lietuvoje žvėrį. Audi TT RS, tikrų tikriausia, dar šiek tiek pamodifikuota ir finale gaunasi, kad čia yra taip apytiksliai 600 arklių, 5 cilindrų su turbina. Žodžiu, smagus reikaliukas čia. Kiek žinau, dar savo kategorijoje jinai pirmą vietą laimėjo šiais metais. Šiek tiek dar kolega upgrade'ino šitą varikliuką, dabar čia jau kaltiniai stūmokliai sėdi dar. Tai tikrai turėtų ilgai ir laimingai važiuoti su tais visais arkliais.
Stabdžiukai tokie nevaikiški keramikiniai. Tu tik pažiūrėk, kas čia stovi. Kažkas labai aktyviai naudojo rankinį. Kaladėlių kažkaip tai taip neliko visai. Ir dar kas atsitiko, tai biškį ir diskas pagedo. Dar taip tiesą sakant nesumatęs, bet vat kaip matau čia yra įtrūkimas. Smagus. BMW vadinamas 3,5 su turbina benziukas. Toks visai smagus, sakyčiau. Žodžiu, čia yra prapūsta galvutės tarpinė, 90% duodu, nes nu 100% niekad aš neduodu, bet smėj, kad netgi ant šito dangtelio yra aušinimo skysčio suodžiai. Tai jeigu čia jau yra suodžiai, nu ir pačiam bakelyje matom, kad yra suodžių, tai jau reiškia tikrai, kad išmetimo dujos patenka į sistemą aušinimo. Žodžiu, tai dar tik tai labiau patikina, kad greičiausiai bus tarpiniai galvutės. Na, arba trūkus galvutį, nu, realiai šitie du variantai dažniausiai ir greičiausiai taip ir bus. Taigi, kersim galvutę. Papildomi simptomai dinksantis antifrizas, kietos žarnos aušinimo ir čiurlenimas po panelį. Na, ir štai keliam mes tą galvutę po biškį pompadūzo šito. Čia yra dar tokia problemėlė pas juos šitus senesnius, tai kad pradeda kompensatorius valgyti velenėlis. Čia labai nedaug dar yra, bet vis tiek reikia jau keisti. Nu, palyginus nedaug, ta prasme. Šiaip tai čia turi būti lygų gražu, vat kaip, nu, pavyzdžiui, kaip čia, vat. Turi nebūti jokio nieko, o šičia, vat, jau šitas jau jaučiasi, ta prasme, kad yra pažeidimas. Tai va, bent jau 3, tai reiks, 3, 4 reiks būtinai keisti. Taip pat ir velenėlių antdėklus reiktų keisti, nes irgi jau matosi, kad jie gyvenimo tikrai matė. Tu matai, sniegutis išlindo.